Tai sveiki, kaip aš supratau, esu paskutinis pranešėjas prieš pertrauką, gal... tada gerai. Tai bet patį pasakysiu su jūsų. Tai labai puikiai paminėjau, tai esu Jokūbas Lukaitis ir kaip jau minėjau, 15 metų kūriau pirmą savo kompaniją. 16 metų pavyko padaryti sėkmingą exitą, pirmąjį mano. 17 metų nusprendžiau, jog reikia daryti kažkokią daug rimtesnę veiklą, kuri galėtų būti globali, ne tik vedama pinigų ir todėl įkūrėm projektą pinlock.com, kuriuo tikiu visą širdimi. Jau esu turėjęs kelis skirtingus sėkmingus projektus, vienas finansiškai, kitus galbūt žinių prasme, bet daugiau mažiau apie juos papasakoti. Tai pirmiausia, šiek tiek apie savo istoriją, kadangi daug žmonių yra įdomu, nuo ko viskas prasidėjo ir kaip man sekėsi. Tai dar būdamas 15 metų pradėjau labai daug skaityti knygų. Tai yra kiekvieną dieną, dar prisimenu, grįždavau iš mokyklos, skaitau nuo 100 iki 200 puslapių, ar ten kartais netgi daugiau ir tiesiog tai buvo vienintelis žinių ir kažkokios gyvenimiškos patirties šaltinis ir tai tiesiog labai mane motyvavo judėti toliau. Ir pradėjau po to vaikščioti į visokius verslo renginius ir būdamas 15 metų kūriau pirmąjį savo verslą, oficialiai atsidraugavau su verslo partneriu, kuriam tuo metu buvo 38 metai. Ir mes turėjom dvi įmonės lygiagrečiai. Tai viena buvo elektroninė knygų stalo filmų ir muzikos parduotuvė, kita buvo tarptautinė knygų leidykla. Jeigu matote, čia mes stovime savo pirmajam ofise ir įmonės įkūrimo dieną. Tai man, kaip minėjau, buvo 15 metų, man buvo 38 metų. Ir, žodžiu, tai kaip mes turėjom tas dvi kompanijas ir gavosi taip, jog viena iš jų buvo labai sėkminga finansiškai, tai yra ta knygų leidykla, nes mes leidom knygas, Lietuvoje buvo tik kelios, bet iš esmės jis ėjo į Suomiją, ėjo į Estiją ir į kitas rinkas, kur tiesiog iškart pradėjo pardavimą, tuo tarpu elektroninė knygų parduotuvė buvo daug sunkesnis verslas, nes tokių kompanijų labai daug. Ir padirbėjęs su 8 mėnesių nusprendžiau, jog, kaip jau minėjau, mano tikslai yra visai kitokie. Ir knygų leidyklą pardaviau jam už keliasdešimt tūkstančių litų, kas buvo beveik 8 kartų grąža nuo investicijos, tai buvo visai neblogai. O elektroninę parduotuvę mes nusprendėm uždaryti, nes niekas nebenorėjo su tuo verslu užsiimti. Tai realiai man tada buvo 16 metų, aš turėjau šiokių tokių pinigų, šiokios tokios patirties ir pažinčių. Ir iš savo pirmų avantūrų supratau kelias labai svarbias pamokas, kuriomis dabar vadovaujuosi kiekvieną dieną. Tai pirmoji yra tokia, jog turėtum užsiimti verslu ne dėl pinigų, tai kaip jau ir minėjau, kad reikia pamiršti dažniausiai galbūt netgi šeimą ir kažkokias pramogas, nes iš esmės labai sudėtinga yra pastatyti kompaniją nuo nulio iki didelio lygio ir iš esmės, jeigu tave veš tik pinigai, tai tu nueisi labai trumpai, nes bus daug klišių, kurios labai trukdys tavo toliau plėsis, tai reiškia, jūs turite vežti kažkokią, tiesiog pakeisti pasaulį, labai čia skamba, bet galbūt išspręs kažkokią problemą ar pagerinti kažkokių žmonių gyvenimą. Ir trečias, kad žmonės yra didžiausia kiekvienos kompanijos vertybė, nes iš esmės žmonės sukuria produktus, jie juos marketinguoja, jie po to parduoda, jie užsiima reklama, jie juos taiso. Ir tokios kompanijos kaip Google arba Facebook tikrai tą supranta ir todėl investuoja savo darbuotojus, kiek įmanoma labiau. Tai va, tada jau nusprendžiau, kur labiau noriu eiti ir nusprendžiau, kad sritis yra IT. Nes iš esmės tu gali sėdėdamas kažkokiam mažam kaimelį, daryti verslą visą pasaulį ir pasiekti milijonus žmonių, aišku, jeigu tau pasiseka. Ir subūriau komandą, nes man tai buvo labai svarbu, tai užtruko per pusę metų. Ir mes pradėjom dirbti per projektą, kuris vadinasi pinlock.com. Tai šiuo metu mes esame savo public beta testing ir tiesiog rengiame feedback iš žmonių. Tai apie savo projektą truputį vėliau. Ir šį lapkričio mėnesį, visą mėnesį praleidau Slidų slėnyje, kur tiesiog nuvažiavau nepažinodamas absoliučiai ne vieno žmogaus. Ir dabar pažįstu 50-60 žmonių ir ateinančią vasarą mes planuojam vėl ten važiuoti jau daryti pre-seed arba seed funding savo kompaniją. Na ir dabar šiek tiek apie mūsų projektą. Tai dabar su realiai yra kelios problemos. Mes turime VS.2 versiją, kuri realiai yra, galbūt ne tokia, kokios mes norėtume, nes sugalvojom daug pataisimų ir kažkiek pakeitėm metodologiją ir visą kitą. Tai dabar aš pristatinėsiu mūsų naujausią versiją, tai yra 1.3 versija, kuri bus paleista tikriausiai kitą savaitę. Ir tai kažkiek apie projektą, kad iš esmės mūsų esmė yra tokia, kad tiesiog žmonės dalinasi savo patirtimis, experiences. Ir mes prie kiekvienos savo nuotraukos pagaunam konkrečią lokaciją bet kokioje pasaulio vietoje. Ir iš esmės tavo patirčių dalinimasis kuria tavo tokį, taip vadinamą map of experiences. Tarkim, mes čia matome žmogaus profilį, čia Jared Washington. Ir tarkim, jis padarė 3 savo tokius experiences, arba mes jūs vadiname pinukais ir jie buvo sudėti į tą San Francisco žemėlapį, čia yra San Francisco. Ir tiesiog atėjęs į jo profilį, tu gali matyti jo mapą, jis yra visai įdomu, tarkim, jeigu žmonės ateitų į mano profilį, galėtų matyti, ką aš veikiau San Franciske, ką aš veikiau Vilniui, arba patyriau, ką aš veikiau Ukrainoje ir panašiai. Kadangi mes turime, taip pat aišku, čia yra toks kaip socialinis tinklas ir yra
žmonių profiliai, kurie kelia savo turinį, kelia savo activities and experiences, veiklas ir patirtis, atsiprašau čia. Tai yra dar tokia, tiesiog yra feedas, kur tu gali realiu laiku matyti, ką veikia tavo draugai. Tai tarkim, aš dabar galiu matyti, ką veikia mano draugai, ar sakau San Francisco, ar Palo Alto, ar kažkas, jeigu yra kokia kelionė į Japoniją, realiai tu sėdėdamas čia Vilniuje gali, matyti, ką realiu laiku veikia tavo draugai ir konkrečios pasaulio vietos. Trečias dalykas yra, kadangi mes turim konkrečias lokacijas prie kiekvienos iš nuotraukų, mes galime ją sudėti mapą. Ir su to mapą daryti labai įdomių dalykų. Ir mes galvom, jog, nėra dar kompanijų, galbūt yra, bet nėra tokių kompanijų, kurios iš tiesų yra išdirbę tą tokį visą map experience, kad tiesiog žmogus ateitų ir rastų visą norimą informaciją tam žemėlapį. Ir iš esmės sakau, kadangi mes turime galimybę prie kiekvieno taip vadinamo posto turėti lokaciją ir turime taip pat kategorijas, turime juos paskirti tam arba kažkokiam eventui, arba hangoutui, arba kažkokiam venue, tai galime dirbti su mapu. Ir dabar norėčiau papasakoti apie kelis tos use cases, tai čia bandžiau išversti tą use cases lietuvių kalbą, tai yra naudojimas būdai. Tai vienas šių yra toks, kad pavyzdžiui, jūs atrandate naujoje šalyje, nauja mieste ar kažkur, kur jūs iš esmės nieko nesuprantate. Tarkim, aš važiuočiau kokį Kauną, tam būčiau gyvenime Tai va, pavyzdžiui, aš stoviu Kauną, atsiprašau, kokioje pagrindinėje gatvėje ir net neįsivaizduoju, kas vyksta kitam, už kampo ar ten kur galima daryti. Tai aš stoviu gatvėje, matyčiau savo konkrečią lokaciją, kurio aš nėra, bet žydras ženkliukas. Iš esmės galiu matyti, kas čia, tarkim, vyko prieš kažkokį laiką, arba kas čia yra, pavyzdžiui, kur aš galiu, nežinau, nusivesti savo merginą, ar kur galiu kažką labai įdomus pamatyti, ar kur čia būtų šaunu toliau eiti. Tai čia yra toks vienas iš use case'ų, kad iš esmės gali patirti tą patį, ką patiria native people toj vietoj, kur tu dabar esi. Antras use case yra toks, kad, pavyzdžiui, jūs norite padaryti tam tikrą activity, veiklą. Pavyzdžiui, jūs norite, mes turime 6 kategorijas, tai viena yra dating, partying, entertaining, working, eating ir relaxing. Tai pavyzdžiui, aš dabar, tarkim, turėjau kelis sutikimus ir dabar turiu, pavyzdžiui, 2 valandų pertrauką tarp jų. Ir norėčiau, tarkim, tarkim padaryti, nepadaryti, bet tarkim kažkur pasientertaininti ar rasti vietą, kur galima būtų šauniai padirbti. Tai iš esmės aš susifiltruoju arba mapą, arba feed ir matau tik tuos pinus, kurie atitinka tą mano norimą kategoriją. Toliau mes turime taip pat venue profiles, įstaigų profilius. Tai tarkim yra kofeinas. Ir jūs pamato konkretų kofeiną, į kurį galbūt norėtumėt nueiti, bet jūs neįsivaizduojat, kaip ten viskas vyks. Tai iš esmės jūs dabar, pavyzdžiui, pamatėte piną savo draugės Lily Thompson, kurį tai padarė prieš 12 minučių Starbucks. Tada matot, kokie yra kiti pinukai toj pačioj venue. Nuėję į tos įstaigos profilius, taip pat matot, koks yra, pavyzdžiui, specialus pasiūlymas, jos aprašymai, realiai kiek čia buvo padaryta tų nuotraukėlių ir ką žmonės veikia, arba kaip ta venue atrodo, kad jūs galėtume spręsti neįti arba ne. Na ir ketvirtas use case yra, mes turim tokią specialią funkciją, vadinamą hangouts. Tai iš esmės, pavyzdžiui, jeigu ten sėdit penktadienio vakarą kažkur mieste ir neįsivaizduot, ką toliau būtų galima veikti, jūs galite sudaryti aplikaciją ir matyti, kokie vakarėliai vyksta aplink jūs. Pavyzdžiui, ten jūsų senas draugas daro kokį, tarkim, tą party, žinoma, arba galbūt vyksta kažkoks koncertas ar koks seminaras. Ir jūs galite irgi pamatyti, kas čia vyksta, dar liko 1 valanda 25 minutės, kad galėtumėte prie to jungtis. Tai va, tai čia yra dar vienas toks use case'ų, kad tiesiog atrastum, ką būtų galima veikti. Ir kaip sakiau, labai ilgai neužtruksiu, bet pabaigai norėčiau tiesiog pasakyti tokį, galbūt sakinį, kuris man labai padeda gyvenime tiesiog įdėti į priekį. Tai yra, kad iš esmės mes gyvenam labai trumpą gyvenimą, galbūt aš neturiu tiek daug patirties, kiek kiekvieną iš jūsų arba kai kurie iš jūsų. Tačiau suprantu, kad gyvenimas yra labai trumpas, ar tai būtų 60 ar 80 metų, tai tiesiog norėčiau palinkėti visiems nešvaistyti laiko ir siekti savo svajonės, nes iš esmės nieko daugiau per tą gyvenimą nenuveiksim, negu pasieksim savo tikslų arba ne. Tai labai dėkoju ir čia yra mano kontaktai, jeigu kažkas turėtume pastebėjimo ar norėtume palaikyti. Ačiū. Kas turite klausimų? Kokia mano svajonė? Aš kažkaip įsivaizduoju savo gyvenimą, kad dėl savęs gyventi kažkaip nejaučiu tos laimės, tai tiesiog labai norėčiau padaryti kažką, kas paliestų žmonių gyvenimus arba tam tikrą prasme jos pagerinti. Tai čia galbūt labai įsivaizduoju tokį kaip labdaringą veiklą ateitį. Taip? Tai man prieš savaitę ir 1-2 dienos 18 metų. Kompanijos pavadinimo variantų, idėjų pavadinimų, Kompanijos pavadinimų? Jo,
Mes idėjų labai daug neturėjom, čia gausiai, kad mes vis bandėm sugalvoti, koks gali būti pavadinimas ir aš tada gulėdamas pirtį nusprendžiau, kad dalykas visai neblogai skambėtų, būtų paėmė trumpas. Ir dabar su tom tiesuo Penelop ir, visai prašė komandai tai patiko ir mes tiesiog klausimą neturėjau. Sveiki, labas, labai smagi prezentacija, ačiū. Jonai, jeigu žmogus dar prastinėja, nemaišyk ant ekraną, kažkaip nemandaru. Man, fainai pristatėjai, man nepatinka netiesiogiai netgi Bairė apie Kauną, nes aš ten gyvenau. Ne, čia visai nebarės. Gerai, bet tai išėjo. Anyway, aš vos ne tą patį norėjau padaryti pastebėjimą. Penelop, Pinterest, surinkai funkcijas iš Google Pluso, Twitterio, Facebooko, visko po truputį. Ir man neatsakėjai klausimą, tai kokią problemą ar tu sprendi konkrečią, ar kuo tu esi geresnis už juos, kas jau dabar egzistuoja, nes bet dabar, žinai, netrūksta nei Pinteresto klonų ir įvairiom variacijom ir Lietuvoje, ir užsienį ir taip toliau. Gerai, tai pirmą tu neklausim apie tą problemą, bet tarkim, man kažkaip labai keista, kad žmonės atranda kažkokių paralelių ar panašumų tarp mūsų ir Pinterest. Tai iš esmės yra... Pirmos 3 centus. Tai ta prasme, tarp kitko, kai mes sugalvojom tą vadinimą, mes dar net nežinom, kad Pinterest egzistuoja. Tai, tarkim, yra Pinevė, tai čia jie panašus vien dėl pavadinimo, tai, ne. Bet ko, Pinevė pavadinimas prieš Pinterest irgi. Prašom nemaišyti. Taip, tai tarkim, kalbant apie mūsų, tarkim, tą problemą, kurią mes sprendžiam, ar naudą, kurią mes suteikiam, tai yra tokie, mūsų galbūt tokie pagrindiniai konkurentai arba kompanijos arba appsai, kurie daro kažką panašaus. Tai iš tiesų yra, tarkim, Instagram arba Foursquare, tam tikrą prasme. Ir būtų labai sudėtinga tikriausiai vardinti, kokią mes konkrečią problemą išsprendžiam žmonėm, nes čia aišku labai priklauso nuo to suvokimo arba apibrėžimo problemos. Nes mano nuomonė problema gali būti, kad tu negauni valgyti arba neturi ką gerti ir taip toliau. Tai konkrečiau tiesiog, kuo tu geresnis esi? Už konkrečiai šios? Tai tarkim, kalbant iš esmės, mes turim tą tokį mapą, kurio neturi realiai, į kurį nesifokusuoja nei, tarkim, Foursquare, nesifokusuoja nei Instagram. Kalbant apie kitus, tarkim, Instagram lokacijos yra labai prastai išspręstos ir mes daug labiau einam į tą lokacijos pusę. Kalbant apie Foursquare, tai jie yra orientuoti tik į venues, į pačias įstaigas. Tuo tarpu, tarkim, tai gali būti venue, gali būti kažkoks miškas, taip toliau. Pas mus yra labai konkrečios lokacijos. Ir tarkim, paplūdimy gali būti 1000 pinų, bet jie nebus tiesiog vienam tam venue padaryti. Tai čia trumpai. Ačiū.